23 Liepos 18 dieną Bundesveras pasirašė kontraktą su bendrove Rheinmetall dėl didelio kiekio kovinės ir mokomosios 155 mm artilerijos amunicijos užsakymo. Jo vertė apie 1,3 milijardo eurų. Iš viso tiekimo apimtis sudarys kelis šimtus tūkstančių įvairių tipų svedinių. Visi svediniai turi būti perduoti Vokietijos kariuomenei iki 29-ųjų. Vokietijai ir kitoms vakarų valstybėms tenka keisti šaudmenų atsargas, padovanotas Ukrainai kovai su Rusijos invazija į šalį. Karas Ukrainoje, atsižvelgiant į kovose ten naudojamų šaudmenų kiekį, taip pat paskatino daugelį valstybių padaryti išvadą, kad jų ankstesnės šaudmenų atsargos buvo nepakankamos, atsižvelgiant į dabartinę Europos saugumo padėtį. Apskaičiuota, kad Ukraina kasdien iššaudo nuo 4 iki 10 tūkstančių artilerijos sviedinių. Daug